Na štai, dar viena transliacija iš Vilniaus, prie vidaus reikalų ministerijos. Kaip žinome, tai be 15 valandų 16 ministerijos baigia darbą. Kaip matote, pradėjo stipriai snygti, snygis prasideda, pareigūnai... Aha, peringam, pareigūnai vis dar čia. Užsakė sniego, iš Liepkalnį atvežė sniego, čia jumoras. Taigi, žvakučių, kaip matote, vis daugėja ir žmonių daugiau, vieni ateina, kiti išeina. Mes dabar, ko gero, eisime vėl į vidų, kadangi nei spaudos atstovai, nei pati Bilotaitė nepasirodė, o už 5 minučių baigėsi darbas. Taip, klausyk, aišku, kad jie providiniai išėjimai, kad Bilotaitė išeitų pro centrinį išėjimą ir pešiom kažkur eitų arba sėstų į troleibusą, dar tokio nesulauksime, aišku. Vidinis tenai, tenai, jo, jie važiuoja su... Bet užėkime iš pradžių čia paklausti, ką atsakė? Sakė perduota, bet nereaguoja. Eime, pasižiūrėkime. Nėra ministerijoje, nedirba ministerijoje, nes nesusikalba. Tarkiko tik tai vienas, du langai tik tai šviečia ministerijoje, visa kita... Kaip matom, tamsu. Ministerija dirba nuotoliniu būdu. Ministerija nuotoliniu. Eime pažiūrėti vidinį kiemą, kaip tenai pas juos viskas. Bet tai iš Pilies gatvės durys yra. Iš Pilies gatvės durys irgi yra. Nu, ten pešiom jinai nevaikšto. Bilotaitė pešiom tikrai nevaikšto. Bet užduot keletą klausimų būtų tikrai šaunu. Kogi čia bijoti tų žmonių? Ten už kampo yra durys, per kurias jie ir vaikšto. Bet tai automobiliai jūgi ten, Bilotaitė pešiom nevaikšto. Mes sakom, va šitas bromas, jie važiuoja. Aišku, jinai pešiom nevaikšto, kas matė Bilotaitė pešiom einančią? Jinai gali 5 metrus daryti iki kažko. Nusilauš kabliuką, paskui tik dėdės. Žodžiu, labai keista, penktadienį ir ministerijos darbuotojai dirba labai ilgai. Tas kaip jo, pro šitas durys matėme gal porą žmonių išeinančių. Nelabai nori su žmonėm susitikti, gal bijo, o, užeis. Darbo diena į pabaigą. Tuščia ramu. Jau į darbo dieną į pabaigą, teisingai suprantam. Tau bet įtariu, kad nelabai kas išeis. Taip ir supratome, taip ir supratome. Tai čia yra kitas išėjimas, per kur išeiti. Tai aišku, ir automobiliai važiuoja, teisingai. Jo, automobiliai važiuoja. Bilotaitė abejojo, ar vaikšto prašyčia, teisingai. Tai kaip ir yra. Kaip ir yra. Gerai. Ačiū Jums už Jūsų darbą irgi. Visą gerą. Visą geriausia. Pažiūrėsim, kurią pusę eina ir matysim. Palaukim. Palaukim. Nenori išeiti moteriškė, iš ministerijos bijo mūsų. Tai va. Ne, nerzinkim. O jo, mes išeinam. Gerai, nerzinkim. Taigi, kaip matote, net nenori išeiti pro durys darbuotojai, stovi ten viduje, nejauku jiems, ko gero, žmonės. Bet mesgi jų nekaltinam kažkokiu eiliniu klerku, tarnautoju. Nu, jie eiliniai savo darbą dirba. Pagrindas yra ministrė. Ministrė, kuri turi būti atsakinga už visą tai, kas vyksta jos valdomoje ministerijoje. Žodžiu, tu ką čia komentuoti, manau, kad visi patys galėt pasakyti tos pačius žodžius, kuriuos aš sakau. Beje, pokalbis su pareigūnu už kameros, nefilmuojant, labai adekvatus ekipažas čia atvykęs, labai pareigūnai, daug kartų matyti, etatiniai mitingų dalyviai, tai galiu pasakyti, kad jie viską jau seniai supranta, viską suvokia. Aš necituosiu, kokius žodžius pasakė pareigūnas, tam, kad nediskredituoti jo darbo. Tačiau tikrai galime būti garantuoti. Atsiprašau, vietoj to, kad apkeisti kamerą, padariau, kad garsą išjungiau. Žodžiu, pareigūnų tarpe. Įtin didelis kiekis, aš kalbu apie eilinius pareigūnus, įtin didelis kiekis žmonių suvokia, kas vyksta, palaiko tautą ir tiesiog dirbdami savo darbą mėgina išvengti konfliktinių situacijų. Tai yra labai šaunu. Ir jeigu atsirastų tokių komentatorių, žinovų, kurie sakytų, tai ko tu dirbi tą darbą, tai geriau išeitų jau, jeigu jie taip, ir jeigu masiškai visi išeitų. Jeigu masiškai išeitų šitie adekvatus pareigūnai, ten tarnyboje liktų vien mentai. O štai tada jau niekas nebegalėtų nieko padaryti.
Taip kad lai tie adekvatos pareigūnai, taip, jie vykdo įsakymus kartais prieš savo valią, kartais neadekvačius ir nemalonius, bet jie bent jau švelna amortizuoja šitos bilotaitės veiklą. Mano toks požiūris. Nežinau, pritarsite ar prieštarausite. Na kągi, pagal valandas, ekraną kaip užsnygo stipriai. Pagal valandas turime be 15 valandų 4, tai yra be 15-16. Na ir kaip matome, niekas pro duris neišeina, visi ko gero pro juodąjį išėjimą pylę. Na, o bilotaitė garantuotai pro štai ten išvažiuoja. Nu, kadangi, kaip ir minėjau, ministrai pėsčiomis nevaikšto, bent jau mūsų valstybėje. Neinu kaip tik pafilmuoti, čia apsnygta kaip turi būti ekranas. Taip, štai čia yra išvažiavimas, pro kurį mūsų kontroliuoti mėginantį ministeriją, mūsų smaugti ir spausti mėginantį ministeriją, išvažiuoja savo automobiliais. Štai tas išvažiavimas ir pro čia ko gero dauguma ministrų ir paliko savo darbo vietą. Darbuotojų tiksliau, ne ministrų. Nu ir ministrė. Štai taip. O, dar vienas automobilis juda. Nu, čia tikrai ne bilotaitės. Bilotaitė nevažinėja tokiais parketnikais visureigiais. Na, kągi. Brangų žiūrovai. Turim, ką turim. Ko reikėjo tikėtis? Aš manau, visi puikiai žinojame jau iš pirmos transliacijos metu, kad nepasirodys nei ministrė atsakyti į klausimus, nei atstovai spaudai. Nors mes nusiteikę buvome neagresyviai, kaip matėte visi. Kas mes tokie? Mes esame, taip sakant, jų medžiaga. Ne, Amerikos valdomos mūsų valstybės tarnautojų. Oi, čia sudėtingai viską paaiškinti, žodžiu. Mes netgi ne žmonės, mes piliečiai. Mes resursas. Mes resursas, kurį jie nori išsiųsti į Ukrainą. Tai tokia mano bent jau pastebėjimai. Na, yra siūlymas, reikia, kad turit medvaršį užsukam duris ir paliekam jūs tam, kad baigote savo. Čia, turbūt suprantate, tai yra humoras, aišku. Visada šmaikštauja. Jeigu galit, kas nors, išimkit simkę, paskambinkit, kad vidui bombą turėtų visi išbėgti laukus. Gerai. Kągi, brangiai, šito vieto irgi baigiu transliaciją. Ministerijos visi langai jau beveik užgeso. Nu, ir taip nedaug degė. Lieka tik tai apsauga. Neberzinsim pareigūnų. Nu, dar nosį nori įkišti. Nu, įkiš dar nosį. Neprisišauk nemalonumų tušioj vietoj. Mes vyrai jau žys, jūs suprasite vieną dieną. Viena moteriškė laukia, nedrįsta išėti, nežinau, ko laukia, premijos turi. Pirmadienio. Kiti pro juodą išėjimą. Na ką, manau? Nežinau. Manau, kad neverta. Tai aišku, neverta. Nieko čia tikrai nesulauksime. Dėmesį pritraukiame. Nuoskaudą. Dalį nuoskaudos išreiškėme. Thank you.